Labas vakaras, čia faktai ir nuomonės. Ar Lietuva sugebės atremti Lukašenkos primestą hibridinę pabėgėlių ataką? Apie tai kalbėsime su mūsų pašnekovais šį vakar Europos parlamento nariu Andriumi Kubilium. Sveiki gyvi. Sveiki. Vaidotas Malinionis, jis atsargos pulkininkas. Sveiki, Vaidotai, jums. Labai dėdam. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko pavaduotojas Dainius Gaižauskas. Sveiki. Na. Ir vidaus reikalų viceministras Arnoldas Abramavičius. Sveiki, gyvi. Sveiki. Na, mes čia prieš laidą šiek tiek šnekučiavome su pašnekovais ir nuskambėjo toks klausimas, kuris gal arčiausiai būtų vidaus reikalų viceministro kompetencijos. Kiek Lietuva kaip valstybė pajėgi priimti nelegalių migrantų? Yra sumodeliuota kažkoks skaičius. Mes girdėjom apie pratybas, kurios ten ar 30 ar 40 tūkstančių atvejų buvo sumodeliuotos, bet žinot, gyvenimas yra ne pratybos, pratybos yra teorija. O ar jūs esat suskaičiavęs, koks yra mūsų pajėgumo maksimumas? Na, iš tikrųjų, pratybos turbūt buvo modeliuotos vienam skaičiui, o dabar realybė yra tokia, kad kiekvienas tūkstantis yra papildomas iššūkis, nes kiekvienas tūkstantis papildomų migrantų reikalauja naujos apgyvendinimo vietos, kas susiduriama su galbūt nelaukta bendruomenių ir sakykime, žmonių reakcija. Tai kaip buvo pratybos vykdomos, modelis buvo labai paprastas. Vargšai žmonės iš Baltarusijos bėga nuo režimo, visi draugiškai suteikė jiems savo gyvenamasias vietas, praktiškai mokyklas, bendrabučius ir sakykime, viešbučius ir labai, labai sėkmingai viskas įvyksta. Dėtas įvyksta tik popieriuje ir šiai dienai kiekvieną lokaciją, tūkstantinę lokaciją sukeliam ne didžiulį pasipriešinimas didėja, tai manykime, kad irgi viena iš tokios hibridinės atakos dalys destabilizuoti tiek visuomenę, tiek bendruomenės, tiek politinę sistemą, tai ką mes bemodeliuotume, sakykime, realybę kandžiojas. Taip, bet skaičius yra kažkoks, žinot, 10 tūkstančių, 5 tūkstančių. Buvo pasakyta 40 tūkstančių, kad gali atvykti, tai iš tikrųjų tai ribinis skaičius, nemanau, kad mes galime susidoroti. Iki metų pabaigos, na, skaičiuoti, na, apie 15 tūkstančių, tai turbūt tas skaičius dar yra įmanomas vienu ar kitu būdu. Daugiau tikrai... Tiesiog teorinis toksai... Teorinis, bet tai yra grinai teorinis skaičius, nes iki jo mes paprasčiausiai neprieisime. Įvyks, na, sakykime, vidiniai procesai, neprognozuojamai vidiniai procesai, nes bendruomenės žmonės paprasčiausiai nėra taip tolerantiški, kaip galbūt atrodytų, nėra tokie europiečiai, kaip galbūt mes save deklaruojame. Pone Kubiliau, kaip jūs vertinate situaciją, valdžia kartais, beje, valdžia, kurioje dominuoja konservatoriai, kaltinama tuo, kad ji neturi plano, kaip susitvarkyti su problema, ką jūs galvojate apie tai? Na, pirmas dalykas, tai čia taip jau sutapo, kad mes suplanavom savo tradicinį dviračių žygį Baltarusijos pasienio, bet suplanavom, kol dar nebuvo jokių žinių apie tai, kad gali čia prasidėti pabėgėlių srautai. Ir dabar turėjom galimybių pabendrauti su pasieniečiais ir Mickūnus esančio Vilniaus pasienio apygardoje šiandien, kaip tik lankėmės Adutiškio. Kaip ta situacija iš aplinkos atrodo pasiekti? Matėm net ir bendravom, na, tokia nelabai taisyklinga anglų kalba su pabėgėliais Adutiškio pasienio apygardoje, kurie kaip tik yra laikomi apie 60 šių. Tai, žinot, na, aš pasakysiu taip, mano manimu, taip, tai yra netikėta Lietuvai, čia galima galvot, kad galėjo ankstesnės valdžios ar Spernelio vyriausybė, ar Butkevičiaus vyriausybė, kažką tai geresnį sugalvoti ir tą sienos apsaugą sutvirtinti. Bet, na, aš tikrai nesimu jų kaltinti, nes faktas, kad mes, ką matome dabar, tai nėra paprasta, nu, įprastinė, sakykime, pabėgėlių krizė, kokią Europą yra mačiusi pietinėje savo dalyje nuo 2015 metų. Tai yra hibridinė ataka, suorganizuota Lukašenkos pastangomis ir todėl čia pasiruošti jai turbūt tikrai nebuvo jokių galimybių. Ką aš matau dabar, iš tikrųjų, pasienio tarnybos dirba pakankamai efektyviai, sutelktos pastangos,
pajėgos ir kariuomenės ir šaulių ir, ir visų kitų, organizacijų. Taip, vietos bendruomenės, ypač Šalčininkų rajone, jos kažkaip labai jau taip piktai nusiteikia, bet tai yra reikalas, kurį turi spręsti visa Lietuva ir mano manimu, iš tikrųjų, Lietuva ir susitvarkys. Kitas dalykas. Iš kur tas jūsų optimizmas, kad Lietuva susitvarkys? Nu, mano optimizmas yra iš to, kad iš tikrųjų mes turime sustiprinti visų pirma sienos apsaugą ir su tom visom ten koncertinom ir, tvorom, manau, kad tai bus padaryta neišvengiamai ir, pakankamai efektyviai. Antras dalykas, ką aš matau kaip labai svarbų dalyką, kur mūsų diplomatija ir mūsų politikai turi įsijungti dar stipriau, nors mes visą laiką tą darėm, tai iš tikrųjų ilgalaikis problemos sprendimas yra padėti Baltarusijos žmonėms pasiekti demokratijos pergalės Baltarusijoje. Nes didžioji problemų priežastis yra Lukašenkos režimas. Tai mes turim to nepamesti iš akių ir, kiekvienas iš, tokių Lukašenkos veiksmų, kaip lėktuvo nuvarimas, kaip dabar pabėgėlių panaudojimas tam, kas sukeltų Lietuvoje, įtampą, politinę chaosą, bandytų siekti, kad Lietuvoje keistųsi užsienio politikos kryptis. Visa tai yra signalas ne tik tai mum, bet signalas ir visiems vakaram. Ir tai, kad šiom dienom kaip tik Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas Joe Bidenas priėmė Svetlaną Tichanovskają Vašingtone, aš manau, yra labai tinkamas signalas. Tai šitoj vietoj mes turim suderinti du dalykus. Vienas tai spręs dabartinę pabėgėlių krizę su tvorų tiesimu, su videokamerų įrengimu, nes pasirodo, kad iš tikrųjų, pavyzdžiui, Adutiškio apygardoje kontroliuojama siena yra visiškai be, stacionarių kamerų, tai tuos dalykus turim susitvarkyti, bet lygiai tuo pat metu mes turime siekti iš tikrųjų vakarų žymiai didesnio aktyvumo ir, efektyvių pastangų tam, kad iš tikrųjų išsispręstų pagrindinę problemą. Nes jeigu, aš tik pabaigsiu vieną sakinį, jeigu tas tai nebus išspręsta, tai mes turime labai garsiai vakaram paaiškinti, kas gali būti toliau. O toliau gali būti tai, kad tokius pat instrumentus destabilizuoti visą Europos Sąjungą imsis įgyvendinti pats Vladimiras Putinas. Nes Vladimiras Putinas į Lukašenkos visus veiksmus žiūri kaip į tam tikrą bandymų poligoną ir mes tą turim matyti vakaruose labai aiškiai. O šiandien Europos Sąjunga pakankamai mums padeda tvarkantis su situacija jūsų nuomonė? Nu, aš, kiek aš matau, iš tikrųjų, ir, Frontexas imasi papildomų veiksmų tam, kad Lietuvai padėtų. Man atrodo, mes galime ir daugiau dar prašyti, ir, jų, ir, materialinės paramos, ir, spectarnybų paramos. Galų gale net ir tokių diplomatinių dalykų, kaip pokalbiai su Irako vyriausybe. Na, natūralu, kad mes iki šiol nelabai turėjom kokiu nors ryšių su Iraku ir, mūsų galimybės įtakoti diplomatinėmis priemonėmis Irako vyriausybė, kad jinai stabdytų tokius rauktus, yra turbūt žymiai mažesnės negu Europos Sąjungos. Ypač žinant, kad Irako vyriausybė pakankamai didelę įtaką turi tas pats šalia, Irako esantis Iranas. Tai reikia suprasti, su kuo mes čia susidurėm. Ir todėl mūsų pastangos iš tikrųjų spręsti, išnaudoti savo narystę Europos Sąjungoje, jos, turi didelį, reikšmę. Kągi, dėkui Andriui Kubiliui, sėkmės jums tolimesniam žygyje, dėkui už prisijungimą prie mūsų diskusijos. Vaidotas Malinionis taip pat su mumis diskutuoja jūsų, kaip saugumo politikos žmogaus, kaip kariškio, jūsų nuomonė, kiek padėtis rimta, dramatiška ir su gana rimtom ir ilgalaikiam pasekmėm Lietuvai? Aš manau, kad kol kas dar galima galvoti, kad situaciją galima suvaldyti. Bet jeigu mes nieko nedarysim ir įsileidinėsim dabar paskutinę 3 savaitės po 1000 reiškia, pabėgėlių per savaitę, toks tempas, jeigu išsilaikys, tai mes po 3 mėnesių galim, žodžiu, susidurti su tikra problema. Iki, kolapso visiško. Ir, ką jūs turite omeny kolapso? Kieno kolapso? Aš turiu omeny, kad valstybės institucijos nebegalės atlikti savo funkciją ir užtikrinti gyventojų saugumą. Tai yra, mes turėsime, žodžiu, nu, pilną to žodžio prasme kolapsą. Tai, ir tai gali būti, jeigu mes nieko nedarysim. Dėl to veikti reikia greitai ir labai organizuoti. Ir žiūrėti visus resursus turimus. Vienas dalykas, tai reikia
užsiimti ir tai yra daroma, reiškia, apgyvendinimu ir izoliavimu ir saugomu ir tų pabėgėlių, ne pabėgėlių, bet tų negalių migrantų, reiškia, jau kurie yra čia. Ir iš esmės reikia padaryti viską, kad būtų blokuojamas jų patekimas iš Baltarusijos teritorijos, kas dabar nėra užtikrinta. Dabar kalba ir rodoma tai, kad va, pastatysim koncertiną ir problema bus išspręsta, tai tikrai netiesa. Dėl to, kad ne vienas inžinierinis įrenginys be žmogaus neveikia. Tam, kad koncertina veiktų, turi būti organizuojamas normalus patruliavimas ir reikia paremti, jeigu reikia, ir iš rezervo. Man kelia nerima tai, kad VST vadas kviečiasi jau pensininkus išėjusius į atsargą. Ta, ką jisai gali padaryti, reiškia valstybės sienos tarnyba. Jis gal neturi įgaliojimų ir tokių galių, kad kviesti kariuomenės rezervą, bet aš manau, kad reikia galvoti ir apie tai. Bėda ta, kad mūsų kariuomenės rezervas yra palaidi kareiviai, jie nėra suorganizuoti į vienetus. Todėl tam tikras rezervų mokymas, jau jeigu dabar būtų organizuotas, man būtų šiek tiek ramiau. Bet rezervo mokymų nėra papildomų ir mes negeneruojam jokių resursų, jeigu prireiks kažką sustiprinti ateityje. Taip, kad čia turi būti dėliojama visa virtinė priemonių, rezervinių priemonių, įskaitant ir užsienio politikos reikalus, kad jeigu ką, mes galime ir gebame greitai reaguoti. Čia taip nuskambėjo gana katastrofiškai, tas jūsų gali ištikti valstybės institucijas kolapsas, kai jos negebės užtikrinti savo funkcijų, tiesiog saugumo funkcijų, vietos gyventojam teikti paslaugų. Pone Gaižauskai, kaip jūs vertintumėt šitą situaciją? Ar ne per dramatiškai pulkininkas nupiešė vaizdą, jeigu tas srautas tekės tokiu pačiu stiprumu, kaip teka iki šiol? Tikrai ne, ir aš net galbūt paantrinsiu. Jau vyksta, galima sakyti, valstybės, ne tai, kad kolapsas, bet vyksta tam tikras, skaitysim, procesas, kuris destabilizuos padėtį viduje. Klausant pašnekovų, žinokit, man širsta oda, nes iš ties žmonės kalba, nu, atrodo atsipalaidavę, gerbiamas Kubilius dviračių važinėja ir taip toliau. Situacija tikrai, tikrai labai įtempta. 3000 pabėgėlių, tai žinokit, yra per didelis kiekis tokiai mažai valstybei, kaip mums suvaldyti, sukontroliuoti, bet irgi to prieisiu. Aš tai galiu pasakyti vieną. Jeigu būtų mūsų valdžia, mes dieną naktį būtume susirinkę prieš 3 savaites ir visuomenė žinotų, kaip vykdomas planavimas, koks planas, ką mes darom, kokiu tikslo siekiam ir iš karto būtų kontroliniai skaičiai ir mums pavyksta tai suvaldyti. Iš ties plano jokio nėra valstybė, jeigu jūs kalbate apie suskaičiavimą kažkokį, nėra nei to juodraščio panašu, nes jūs nepateikė iki šios dienos niekas, ką turime daryti, net krypčių nenurodė. Gerai, bet jūs dirbat Seimo nacionalinio saugumo komitete, parlamentinė kontrolė institucijų. Aš ir komitete tą patį sakiau, galbūt vakar pirmas spaudos konferencija, kur kalbėjo premjeras, iš ties, jis tik nurodė kryptis, aš jau prieš 2 savaites žiniasklaidai tą sakiau. Nes kiekvienas pareigūnas, kažkiek tai buvęs, ar kas tas, kas supranta, kaip valdyti krizinės situacijas, tai yra ABC, kurią vakar Saulius Skvernelis pasakė. Dabar yra tos 4 dalys, į kurias praktiškai dar niekas nereaguoja. Tai aš jas įvardinčiau taip. Ir mažai labai diskutuojama nuo pačios pradžios. Tai pirma dalis. Šita krizė netėjo savaime, kai ateina potviniai viesuvas, kai COVID-as atėjo. Šita situacija kilo dirbtinai, tai gali patikti, nepatikti mūsų oponentas, bet tai yra dėl didelių klaidų užsienio politikoje, kurie konkrečiai vykdė Gabrielius Landsbergis, jis nesitarė nei su opozicija, nei su prezidentu. Mes tą turime, ką turime. Tikrai Lukašenka ne vakar, kai aš sakau, diktatorius išprotėjus, visą laiką toks buvo, nes tikrai tai žinojo. Aš, jeigu leisi, Dainiau, sustabdysiu, jūs manot, kad nereikėjo kritikuoti, spausti Lukašenkos, matant, kaip jis represuoja savo visuomenę, ar ką jūs norėjote? Aš taip nesakiau. Kokios klaidos? Jeigu mes vykdėm užsienio politiką, mes turėjom turėti sąjungų, mes per maža valstybė, viskas turėjo būti suderinta su Europos Sąjungų didžiosiomis valstybėmis, Jungtinės Amerikos valstybės ir taip toliau. Viskas, kas dabar buvo vykdoma, buvo daroma vienašališkai, mes žiūrėjom su pasibaisėjimu. Supratau, tai pirma tezė klaidos mūsų išprovokavo situacijos. Ir tam yra pagrindinis dalykas, kaip bet nepatiktų, šitą srautą tik sustabdysim tada, kada bus įvyks dialogas su Minsku, koks jis dabar turi, mes nesakom, kad atpalaiduot. Galbūt kaip tik dar labiau griežtinti situaciją, bet tai turi daryti ne mūsų valstybė, neturi būti jie, turi būti galbūt tarpininkai kokie. Ir turi Lukašenka suprasti, kad valstybė savo krypties užsienio politikoje nekreips. Bet mes turim turėti labai stiprių sąjungininkų.
Tas, kas dabar įvyko su Landsbergiu, kas jis padarė, jisai ir priešaukė, būtent Lukašenka žiūrėjo, jisai nestabdo srautų tik per Lietuvos sieną, per Lenkiją nepraeina, per Latviją nepraeina, todėl norim, nenorim čia maksimalus fokusavimas. Antras dalykas – stabdyti srautus. Tuos srautus stabdyti pasienyje ir įtraukti kuo daugiau tarnybų, bet jūs pažiūrėkite, mūsų viešas saugumas, kai kriminogeniai padėtis Lietuvoje nepasikeitė. Kariškius reikia įtraukti taip toliau. Ir mes net nežinom, ką norim. Ar mes juos norim sulaikyti, tada kainuoja labai daug mums kaip valstybė išlaikymas, ar mes jų norim neįsileisti. Na, aš kiek supratau, šįryt vidaus reikalų ministrė sakė, kad mes norim juos kuo greičiau deportuoti kilmės šalį, iš kurie yra atvykę. Toks būtų tikslas. Bet čia daug dalykų buvo pasakyta, aš noriu iš eilės, kad ir sureaguot galėtų ir Andrius Kubilius, kas buvo nuskambėję iš opozicijos atstovų, kad valdžios užsienio politika tokia netoleregiška sukėlė šitą krizę. Ką jūs atsakytumėt? Jeigu jūs man užduojat klausimą, tai aš galiu atsakyti labai paprastą dalyką. Praeitų metų rugpjūčio 9 dieną Baltarusijoje vyko rinkimai, kurios laimėjo Svetlanas Tichanovskaja, kuriuos akivaizdu, kad Lukašenka pralaimėjo ir pavogė po to jisai tos rinkimų rezultatus ir visa tai vyko Saulius Skverneliu vadovaujant vyriausybei. Ir tuo metu, iš tikrųjų, Lietuvos pozicija buvo labai aiški, pasmerkti šitokius demokratijos pažeidimus, pasmerkti rinkimų rezultatų pavogimą, paremti visom priemonėm, kokiam tik įmanoma ir diplomatiniam, ir mūsų visuomenės išėjusios į tą laisvės kelią nuo Vilniaus iki Medininkų, paremti Baltarusijos demokratinius siekius. Ir tai viskas vyko anos vyriausybės laikotarpiu. Tai aš nežinau, kada ponas Gaižauskas pakeitė savo poziciją, nes aš kažkaip negirdėjau tuo metu, kad kas nors būtų sakęs, ar ponas Skvernelis, ar ponas Lenkevičius, užsienio reikalų ministras, net ponas Gaižauskas, kad yra klaida remti demokratinius siekius Baltarusijoje ir kad reikėtų paremti Lukašenką, kuris bando spausti ir persikoti opoziciją. Žinot, kolegos, aš gal leiskit man, jeigu leidžiate šiek tiek pakeis diskusijos rėmą. Situacija yra rimta. Aš nenoriu, kad ir šita laida virstų tokia, žinai, jūs to nepadarėt, jūs to ne, tas pjautinės, kur Lietuvos žmonės jau jų prisižiūrėjo, man atrodo, tikrai šitoj situacijoj mums nepadeda kaip valstybė, bet labiau trukdo. Padarom dabar trumpą pertraukėlę, mes po pertraukos sugrįžę pratęsime. Andrius Kubilius, Arnoldas Abromavičius, Dainius Gaižauskas ir Vaidotas Malinionis. Su mumis likit su Delfi televizija. Grįžtam ir tęsiam laidą. Vidaus reikalų viceministras Arnoldas Abramavičius, Andrius Kubilius, Europos parlamento narys, Dainius Gaižauskas, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto vicepirmininkas ir Vaidotas Malinionis, atsargos pulkininkas mūsų laidoje. Žinot, čia ta dramaturginė linija jau vystėsi iki to pozicijos, opozicijos, sakykime, tradicinio ginčo, kas dėl ko kaltas. Leisiu savo ją sustabdyti, mano nuomonė daug prasmingesnis klausimas, ką toliau darome. Ir čia daug yra idėjų nuo nepaprastosios padėties iki tos pačios tvoros, bet viceministrė, daug kritikos yra. Ir šiandien į radiją žmonės ištisai skambino, kodėl mes taip lietai tą tvorą atveriam, kodėl taip lietai tą koncertiną ir ten net nežinom, kada tų 100 kilometrų apsaugosim. Ar kriziniai situacijai reikia vis dėlto organizuoti tuos ilgai trunkančius konkursus ir laukti jų pabaigos, kai vanduo tvenkiasi? Tai kritika turbūt teisinga, bet tvoros arba fizinio barjero sprendimas, na, jis nėra priimtas turbūt per 30 metų. Ir jeigu tai iššūkis 18 vyriausybei, tai 17 vyriausybių prieš tai irgi neturėjo nei techninio sprendimo, nei koncepcinio sprendimo. Jo turbūt ir šiandien galutinai dar nėra. Tai be abejo, sutinku. O kas trukdo jį turėti? Ar čia neįmanoma per tą mėnesį kažkaip iškristalizuoti sprendimo? Nu, jis beveik iškristalizuotas, jis pereina dabar į finansavimo stadiją. Tai koncertina, tai yra milijonų eilės klausimas, aišku, fizinis tiekimas, dvišalės sutartys, šiek tiek iš Estijos, šiek tiek iš Ukrainos, šiek tiek iš kitų šalių, o tvoros klausimas fizinio barjero taip koncepcinis. Kai su krize susidūrė 15 metais, Vengrija priėmė sprendimą, tas kainavo 1 milijardą eurų. Šiai dienai Graikija stato tvorą
vienas kilometras milijonas eurų. Tai oficialų skaičiai. Tai vėlgi, ar mūsų ekonominė sistema, finansinė sistema ir patys žmonės pasiruošia tiek mokėti. Tai aš manau, kad tai yra būtinybė. Čia buvo skambėjus mintis buvo, kad mums kainuot gali brangiau visą pabėgėlių migrantų, sakykime, išlaikymas ir absorbacija negu tvarą. Bet kuriuo atveju migrantų buvimas čia destabilizuoja tiek pačią visuomenės ir politinę sistemą, tai priimti sprendimą dėl tvaros ir dėl tokių pinigų, čia dienai skaičiuojama apie 200 milijonų kažkur, tai yra būtinybė. Tai jeigu mes priimame visais lygiais tokį sprendimą, mes jį įgyvendinam tada. O tai kada tas sprendimas gali būti? Na, šiai dienai čia yra ir Seimo narių turbūt, ir aukštesnių pareigūnų už mane, tai aš tą negaliu atsakyti. Visi paskaičiavimai yra pateikti. Tai, sakykime, koncertina ir tvora yra du būtini dalykai. Ir sakykime, apsisprendimas, na, jis dar galutinis neįvykė. Tikiuosi, kad artimiausių laikų bus įvyks ir tik tada mes sustabdysime srautą. Deja, Europos Sąjungos pozicija, politika šiai dienai irgi turbūt nėra labai palanki, nes visą laiką kalbame ir finansuojame iš Europos Sąjungos tik tai, sakykime, kamerų sistemą, stebėjimo sistemą ir priežiūrą sistemą. Tai o kodėl Europos Sąjunga nenori tvoros? Nežinau, tai penktadienį, tai yra sekmadienį atvažiuoja komisarė, vyks į fizinės vietas, mes bandysime įtikinti, kad tas sprendimas būtinas, arba, kaip sakė gerbiamas Andrius, kad tuo pasinaudos ir didysis brolis, Lukašenkos brolis Putinas ir migracijos politikos, sakykime, instrumentalizavimas jis ir Rusijos turbūt ateis. Tai čia labai fundamentalus klausimas ir Europos parlamento lygiai, aš manau. Dar prie Europos parlamento grįšim, ponė pulkininkė. Tvora panacėja, tvora sprendimas teisingas, jos reikia kuo greičiau ir ji sugebėtų srautą ir sumažinti gerokai. Ar ne? Tvora, aišku, padėtų, bet atsiminkim, kad ne tvoros vykdo apsaugą, bet žmonės. Tai yra pasienyje dirbantis pareigūnai, atsargos galbūt kariai, jie yra tie, kuriem padės ta tvora. Tai jeigu, man aš dar kartą pasikartosiu, jeigu VST vadas kviečiasi savarankiškai pensininkus išėjusius, man jau yra neramu. Reiškia, jie nebesusitvarko. Ir norėtųsi girdėti tos, sakykime, lyderystės kažkokį, tai iš kur mes, kaip mes galim paremti pasienio pareigūnus, nes jie nesusitvarko. Ir faktas tas, kad, aišku, technologinės priemonės, tvoros, koncertinos tvarkoja, bet dar kartą sakau, sieną saugo žmonės, pareigūnai ir niekas daugiau. Viena tvora jinai nieko nepadarys, jeigu prie jos nebus žmogaus. Čia yra sena karinė, sakykime, taisyklė. Pone Kubiliau, kritikavom Orbaną, Trumpą dėl tvoros, dabar patys turėsim ją statyti, ar yra kita išeitis? Ne, žiūrėkit, nu, man užteko va, dviejų susitikimų Miskūnų pasienio apygardo ir dabar va, šiandieną Dūtiškio. Aš turiu pasakyti, iš tikrųjų, be tvoros mes nieko nepasieksim. Ir tvora turi būti rimta, aš nežinau, čia jau technologai turi pasakyti, ten 3 metrų ar 4, nes per dabartinę tvorą, kuri yra tiesa ten kažkur Dieveniškio apylinkėse Laipėje, per koncertiną irgi gali pralysti, nebent ten kažkas sugalvos, kaip tą koncertiną ten tankiau, taip sakant, pastatyti ant sienos. Tai normali tvora 3-4 metrų, jinai yra būtina, nes mūsų pasieniečiai, mum rodė irgi akivaizdžius faktus, sugeba stovėti vienas prieš, taip sakant, na, mūsų pasieniečių grupė stovi prieš pabėgėlius 11 ar ten 13 valandų ir tie pabėgėliai galų galia, jie supranta, kad mūsų pasieniečiai neturi teisės nei panaudoti ginklą, nei panaudoti šunis ir jie tada eina ir pasako, mes norim prieglapšio, asylum, reiškia, ir tuo pasibaigia visą mūsų priešstatą ir bandymas juos atstumti, palikti juos Baltarusijos teritorijoje. Kitaip sakant, šitoj vietoj nėra čia kažkokio tai stebuklingų sprendimų. Ir tai, kaip atrodo dabar mūsų ta siena, mum parodyta buvo labai aiškiai, čia nėra galimybių kažkaip kitaip spręsti problemą.
jeigu norim realiai fiziškai sulaikyti tuos pabėgėlius ir kad jie liktų Baltarusijos pusėje. Nors čia nuskambėjo, kad Europos Sąjunga į tvoras prastai žiūri. Nu, tai žiūri, kaip ten žiūri, čia nežinia, reikalinga ir video įranga, tikrai mes apie tai kalbėjom. Pasieniečiai, man atrodo, labiau norėtų stiprios video įrangos, bet galų gale mano manimo, nu, bent aš jau taip nebūdamas pasieniečių ekspertų, aš žiūriu tai, kad fiziškai būtų gerai sulaikyti tiesiog, kad jie negalėtų ateiti į Lietuvos teritoriją. Žmogiškai pasieniečiai mūsų neturi jokių galimybių šiandien sulaikyti tų pabėgėlių ir juos palikti Baltarusijos pusėje, nes jie ateina, net ir mūsų pasieniečiams stovint 11 valandų prieš juos, su šunimis, su automatais ir taip toliau, tie pabėgėliai ateina ir sako, mes prašom pabėgėlių statusą. Ir to pasibaigė. Iš esmės net ir kariuomenės buvimas problemos neįspręstų. Ne, mūsiškai neturi galimybių, nežinau, nebent čia kas nors priimtų kokius nors spec įstatymus, nežinau kokius, kad būtų galima juos tiesiog fiziškai išstumti iš Lietuvos teritorijos. To šiandien nėra. Dabar antras dalykas, kur aš matau problemą, jau žiūrint girnai į Lietuvos politinę situaciją, čia daug kas kalba apie kolapsą, apie dar kažką, aš nematau jokio kolapso, bet kuo daugiau Lietuvoj bus tokių kalbų, kurias girdėm iš politinių lyderių, iš kai kurių ekspertų, kad štai Lietuvos užsienio politika šiandieninė, ten ir Gabrielius Landsbergis, ir visa vyriausybė daro didelę klaidą, laikydamis tokios užsienio politikos, kokios laikosi, tuo daugiau Lukašenka bus skatinama siūsti daugiau pabėgėlių Lietuvos teritoriją. Mes to turim labai aiškiai suprasti, kad Lukašenkos tikslas iš tikrųjų yra kelti chaosą Lietuvoj, pabandyti pasiekti to, kad na, Lietuvoj būtų pradėta abejoti užsienio politikos kryptimi. Ir į tai labai atidžiai žiūri ir Vladimiras Putinas. Ir todėl visos tos kalbos, nuo ekspertų iki atskirų politikų ir tame tarpe to paties Ramūno Karbauskio ar Tomaševskio, kad čia yra klaida tokia vykdyti užsienio politiką, jos kaip tik tai dar labiau skatina Lukašenką siūsti didesnius kiekius pabėgėlių į Lietuvą, siekiant būtent to tikslo – įnešti sumaištį Lietuvoje. Tai šitoje vietoje atsakomybė turi labai aiškiai suvokti ir tie, kurie būtent tokiomis kalbomis, tokiais pareiškimais bando galbūt didinti tik tai savo populiarumą Lietuvos politinėje erdvėje, o galbūt yra ir kitų priežasčių, kodėl jie šiandien būtent šitaip kalba. Na, kiek, koks galėtų būti Lukašenkos planas, jisai šiaip yra užsiminęs, ponia Dainiau Gaižauskai, ir apie ginklus, čia yra jau ne jokai, jeigu na, dar atsirastų tose stovyklose ne tik tai žmonių, bet ir amunicijos. Vis dėlto, aš nežinau, kiek mūsų, sakykim, tarnybos visą tai stebi, prižiūri ir rimtai vertina, nes, na, žinot, kol kas pabėgėliai, o jeigu kažkoks radikalizmas prasiverštų, kiek jūs čia situaciją vertintumėt rimtai? Norima iš tiesi labai, kaip sakyti, grėsmingai. Ir man, aš nesuprantu, jūs tyčia specialiai visi koncentruojatės ir darot laidas apie tą tvorą kaip į panacėją, ar kas čia yra, ar nesuprantat. Tvora gali sulaikyti, mano, tvora nebūtų sprendimas jūsų. Jeigu imigracija eina, kaip sakyt, savo keliu, kaip turėtume, pavyzdžiui, viduržemio jūrą, pabėgėliai bėga ir taip toliau. Šitas migracijos srautas yra sukeltas dirbtinai, jokios tvoros nelaikys. Kad Baltarusijai gali migracijos pasinaudoti elementu ir mūsų sužlugdyti, mes tai žinom visada ir gerbiamam Kubiliui priminsiu, mūsų būtent valstiečių, kaip sakyt, valdžia skyrime 2% gynybai virš milijardo, ir mes apginklavom kariuomenę, modernizavom, žinodami, kad gali būti iššūkiai tokie, mes užsibraukėm savo raudonas linijas ir pasakėm, kad tikrai to ir to nedarysim ir griežtos pozicijos laikėmės diktatoriaus atžvilgiu, kariuomenė mūsų yra pakankamai pasirengus, o dabar mes nieko nedarome. Kita vertus, mes ir pasakėm, kad išlaikyti tam tikrus santykius su to Lukašenku, nukalbėtis reikia, kalbasi ir žmonės, ir su Šiaurės Korėjos lyderiu. Mes sakėm, bent jau kažkokius ekonominius, kultūrinius klausimus, bent kad kažkokius tai kontaktus turėtume, kad tik tai Lukašenka nenubėgtų pas Putiną maksimaliai su viskuo. Žiūrėkit, bet ponia Gaižauskai, grįžkim dar prie tvoros. Kodėl jūs taip kritiškai vertinat tvorą kaip galimybę tiesiog sukurti fizinį barjerą? Tvora yra įrodyta, jinai gali pristabdyti tam tikrą srautą migrantų, jeigu dirba suinteresuotos abiejų pusių tarnybos, pristabdytų greitai perbėgti sieną, visa kita būtinos pajėgos. Visas šitas yra pinigų švaistymas ir dabar reikia koncentruotis maksimaliai, dar aš jums jį sakau, tai, kad dabar vyksta jau migrantų srautai,
visi sugrįšit, aš tikrai nenoriu būti blogų pranašų, bet visi sugrįšit į tą temą, ar kodėl to nedarime, o vis tiek reikės kažkaip tai dialogą vykdyti, gal ir net pat ta Rusija ir taip toliau, ir tą turės daryti kitos valstybės. Kai tie migrantai, kurių yra 3000, o jau jų nesukontroliuoja tarnybos, jo, jie išbėgs, o pagalvokit, ir ne tik tai kalbėkit apie Iraką, kur Afganistanas, kur Sirija, kodėl nevažiavo Landsbergis į tas valstybės. Kai jie paims automobilį ir į kokią šventę, kai Vokietijoje tranuos žmonės, kai atims kažkokį ginklą arba vieną kitą įkaitų paėms, o tada visi sukiusit ir sakysit, tvora tikrai čia nebuvo svarbiausias dalykas, o reikėjo galvoti, kaip stabdyti srautus. Tarnybos mūsų viskas išsiaiėmė, nes mes tiek neturim pareigūnų, kad galėtume sukontroliuoti srautus jau atitė 3000 žmonių, kurie be dokumentų neįmanoma identifikuoti. Su jais gali ateiti ir teroristai dabar, ir visi kiti asmenys, kurie galėtų padaryti mums didelį žalos. Nekalbu, kad jau yra, ir pradėjo eiti ir čičienų pabėgėliai. Ką tai gali sakyti? Kiekvienas mes turbūt turėtume suklusti. Ir rizikos faktorius yra jau dabar mes tiksinčios bombos, tol kol neįvyks įvykis, pamatysit. Ir tie žmonės, kurie dabar kalba atsipalaidavę, tvorą, koncertiną, kokią koncertiną? 1,5 kilometro spygluotos vylos, kai mes turim 600 kilometrų ir rodo reportažus, vaikšto tarp tos tvoros politikai, neba mums saugu. Žmonės mato, kad nesaugu, nes iš šiltnamių ir malkinių veža tiems pareigūnams tuos pabėgėlius. Mes dabar kiekvieną dieną turim po 170 pabėgėlių, o kiek dar mes jų nežinom. Nėra tvarkos, nėra saugumo, dėl to turi būti koncentruotas planas. Ir dar ką noriu pastebėti. Ne vienos krizės auksinė taisyklė negali valstybė įveikti be piliečių pasitelkimų. Ne vienos, bet kokia nebūtų, potvynis, karas, virusas ir dabar migrantai. Ir todėl į gyventojus reikia kreiptis ir yra labai svarbus dalykas. Juoms ir jiems reikia teikti, kuo tikslesnė informacija yra iškesnė, nemeluoti, kad jie pasitikėtų valstybę, valdžios institucijom ir patys mobilizuotus ir būtų budrus. Neprislopinti, kad čia viskas gerai, mes kontroliuojam, o atvirkščiai. Bet dar dabar, kai juos vadina antivalstybininkais, kai žmonės mato, valdžia nieko nedaro, patys susirenka į grupės, tada daro administracinius pažeidimus, nepagalvoja ir taip toliau, ir ateina valdžia pavadina antivalstybininkai, tai yra tokios klaidos, kad iš tikrųjų, aš sakau, nėra planų. Supratau, dėkui Dainiau Gaižauskai. Vaido, tai kaip vertinti tą visuomenės nuotaikų pakilimą rytiniai Lietuvoje? Ir na, klausimas irgi turbūt natūraliai gali kilto, kodėl visi koncentruojami centrai toje dalyje Lietuvos. Ar tai irgi saugumo politikos požiūrį nėra rizikinga laikyti vienoje teritorijoje, vienam rajone tokius kiekius? Na, aišku, dabar žmonės, savame suprantama, jie rūpinasi savo aplinką, savo saugumu, bet ko dabar galbūt Lietuvoje trūksta, tai tokios būtent vienijančios visuomenę, vienijančios ir pastangas sutelkiančios lyderystės. Tai yra, kuomet mes išgirstume, žodžiu, kad ta prasme, trūksta lyderystės iš tikrųjų. Ar iš prezidentūros pusės, aš nežinau, bet to nėra. Ir už tai tas klausimas, kiek vis dėlto mes galim pajėgti įsileisti tų nelegalių migrantų, yra labai svarbus. Nes jeigu mes pasieksim tą kritinę masę, ane, tai kas tada? Tai todėl mes turim žinoti kriterijus, nuo kada mes skelbsim tą vadinamą nepaprastą padėtį, ane, ir kur ją galima skelbti. Nes dabar vidaus reikalų ministerija pasiūlė tą daryti, prezidentas tą atmetė, bet niekas nepaaiškino, kokiais kriterijais turim vadovautis. Ne? Dabar aš irgi įsiklausiau, ką gerbimas Kubilius sakė, kad teisingai tvora gali sulaikyti, bet jeigu mes žinotume kriterijų, gerai, pavyzdžiui, 15 tūkstančių mes galim priimti ir dar mums nieko neatsitiks kaip valstybei, mes pavešim tą, bet ką turim daryti, jeigu ateis dar 5 tūkstančiai ir tai jau bus kritinė masė. Tai aš manau, kad vis dėlto pasienis gali leisti savo pakoreguoti ginklo panaudojimo taisyklės ir pasieniečiai sustiprinti rezervų kariuomenę gali tapti ta tvora. Nes, suprantate, mes turim labai gerai suprasti, kur yra ribos mūsų va šito, reiškia šito mūsų, reiškia, veiksmų. Kada baigėsi mūsų sakykime, Europos Sąjungos taisyklės ir kada mes turim jau tikrai ginti save. Tai va, kai šitos ribos bus aiškios, tada galbūt, bet tam, kad tą suvaldytume, mes turime dabar žinoti, kokie rezervai turime, kokie planuojame, ar mes turime rezervą ir taip toliau.
Pone Abramavičiau, klausimų nuskambėjo nemažai iš pulkininko, kaip jūs į juos atsakytumėte? Na, kokia saugumo sistema yra ir kokios yra pajėgos, tai turbūt, na, turbūt pulkininkas irgi žino, koks yra rezervas tiek SATO pareigūnų, tiek pasieniečių, tiek ir kariuomenės. Kariuomenė dabar yra įsitraukusi, jinai tikrai patruliuoja pasienyje ir nuskambėja, kad galbūt kažkas daugybė yra prasmukusių, tikrai taip nėra. Dalis prasmunka, bet jie yra gražinami iš Lenkijos pusės, Lenkai taip pat kontroliuoja pilnai situaciją. Taigi klausimų daug, tai dabar aš kiek suprantu, nu ir tą blogybę, ir tą tvorą nieko neišspręs, bet Vengrijos patirtis parodė, kad taip, įsprendė, visa migracija iš Serbijos pusės sumažėjo šimtais ir tūkstančių kartų. Na, kita vertus, jeigu mes manom, kad vien tik tai pareigūna išspręs, tai 680 kilometrų, dar kilometrai yra tūkstantis metrų, sustojam rankomis 680 tūkstančių žmonių, bet vėlgi nieko neįspręsime, todėl kad išstumti atgal negalima ir panaudoti nieko negalima. Tai čia tokie dabar na, didysis paradoksas ir gaunasi. Kuo daugiau pareigūnų iš esmės jie tik tai suskaičiuoja ir apgyvendina, o jeigu tvora kaip fizinis barjeras, aš manau, vis dėlto efektyviau šiai dienai būtų. Taigi nuskambėjo įvairūs variantai ir na, mes ruošiamės abiems scenarijams. Vienas kitam neprieštarauja tiek pareigūnų skaičiaus didinimas, tiek fizinio barjero didinimas. Tai aš manau, matot, bet tai yra, kiek aš suprantu, bent jau Dainius Gaižauskas laikosi tokios pozicijos, kad tai yra tokie reaktyvūs veiksmai. Tai yra na, kova su pasekmėm, bet kaip tą priežastį nukirsti tą šaknį, kuri maitina šitą problemą? Tai buvo pasiūlyta, nu, viena sprendimas nusilenkti diktatoriui, nu va toks. Tai aš tik galiu... Žinot, užsienio politikoje yra dvi koncepcijos, vieni sako su velniu neiko oboliaut, kiti sako, jeigu tai yra tavo valstybės interesas, ieškok ir su velniu sprendimą. Ne, tai aš suprantu, kad Gerbiamas Abramavičius čia pajokavo nusilenkti velniui. Mano manimo iš tikrųjų yra, jo, tai tas tik dar kartą parodo, kad taip, mes turime dabar iššūkių, turime problemų, jas reikia spręsti, būtų gerai, kad opozicija taip pat neieškotų čia dividendų politinių, nekurtų patys sąmoningai kažkokių tai problemų, bet vienintelis ilgalaikis sprendimas iš tikrųjų yra demokratija Baltarusijoje. Ir mano įsitikinimu, tai ir yra, na, tai yra scenarius, į kurį visa posovietinė rytų Europa, vat, už mūsų sienų, 30 km už mūsų sienų, jinai tai juda, pradžioje buvo Ukraina, Gruzija, Sakartvelo, Moldova, Baltarusijos žmonės pareikalavo demokratijos Baltarusijoje. Ne mes pareikalavom, ne Lietuva pareikalavo. Taip mes remiam jų šitą siekį, mes stengiamės padėti. Tai daro ir vakarai, Baideno susitikimas su Svetlana Cichanovskaja tik vakar ar už vakar Vašingtone yra labai svarbus simbolinis įvykis. Taip, mes turim didinti spaudimą Lukašenkai, mes turim didinti spaudimą Putinui, nes tik tai dėl Putino paramos Lukašenka laikosi. Ir tai yra tai, ko mes neturim užmiršti šalia visų kitų labai praktinių klausimų, tvora. Tai svarbu, bet pone Kubiliau, turbūt puikiai žinot transformacijų istoriją, kuri sako, kad raktas į demokratinę visuomenę yra pati liaudis. Iš esmės, jeigu liaudis norės, ji pasidarys savo šalį taip, kaip norės. Toje liaudyje virš 60% žmonių praeitais metais labai aiškiai pasakė, kad jie nebenori toliau būti su Lukašenka. Taip, ir yra raktas. Jums, Andrius Kubilius, Europos parlamento narys, Arnoldas Abramavičius, vidaus reikalų viceministras, Dainius Gaižauskas, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto Seime vicepirmininkas ir Vaidotas Malinionis, atsargos pulkininkas buvo šį vakar su mumis, likite su Delfi televizija.